Yes, first of all, I want to congrats to Neptūnas team also for great fight on both games. I mean, today we start defensively well, but it was obvious that we are under some kind of pressure. We are not in great situation after five lost in a row. Many problems with the players. So in third quarter, we made that difference. It was maybe our best quarter in New Year for sure. But at the end, we must play smarter. We must execute better our offense. We must read better their switching defense. And defensively, you know, it's simple. You know, if other team try to chasing you, for sure they will shoot some three. And they have good shooters, and we leave them open. So it's, in those segments, we must be smarter. At the end, okay. One defense, so we were lucky against Juventus. They score, now they didn't score, they basketball. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris pirmiausia pasveikino Neptūną už gerą kovą abiejose serijos rungtynėse. Treneris sakė, jog šiandien Kabelis gerai pradėjo, nuo pat rungtynių pradžios gerai pradėjo žaisti gynyboje, bet komanda jautė spaudimą po prastesnės serijos, po 5 pralaimėjimų iš eilės. Treneris išskyrė trečią kėlinį kaip ko gero geriausią kėlinį kol kas šiais kalendoriniais metais, o apie rungtynių pabaigą treneris sakė, kad reikia žaisti protingiau, geriau skaityti situacijas puolime ir gynyboje ir tiesiog komandai pasisekė, kad tas paskutinis Neptūno metimas neįkrito. Ažolas Tubelis was a huge problem in the first half. What didn't work against him in the first half and what you fixed? What didn't work, you know. He's a great player, but what didn't work. He has quality. That didn't work. So he's really impressed me. Not just on that game, of course. I watched all games, you know, and he's like player on EuroLeague level, I think. He will be the type of player, four men who can shoot. It was some... You know, some scouting reports that he's not great shoot, but he can shoot lefty with that feeling. So it's not about us; it didn't work. It's about him. He's a great player. Klausimas buvo apie Ažolo Tubelio pasirodymą šį vakarį, ypač pirmoje rungtynių pusėje. Treneris kalbėjo, jog Ažolas Tubelis yra puikus žaidėjas, kokybiškas žaidėjas. Treneris stebino jo žaidimą šį sezoną. Treneris paminėjo, kad mano, kad Ažolas yra Eurolygos lygio žaidėjas, ketvirtas numeris, kuris gali pataikyti. Ir nelabai buvo problemų iš Lietkabelio pusės, tiesiog Ažolas yra gero lygio žaidėjas. Also, Deividas Sirvydis scored 18 points, I guess, in the second half. Talking about Tubelis and Sirvydis, what do you think in general about this future of Lithuanian basketball? I can be a little bit jealous, you know. So from of course, it, I like those players, you know. It's also it's about Jakubaitis is the same age. I feel sorry, you know, it's my personal opinion, you know, it's not about Mura and, I mean, Murauskas and Krivas, so it's also great talents and, you know, I think Lithuanian basketball has a bright future. Klausimas buvo apie Sirvydį ir Tubelį ir bendrai apie Lietuvos krepšinio ateitį su tokiais žaidėjais. Treneris juokavo, kad šiek tiek net pavydu. Paminėjo ir Roką Jokubaitį, kuris yra panašaus amžiaus, Paulių Murauską, Motiejų Kryvą, kurie irgi yra talentai. Ir treneris sakė, jog Lietuvos krepšinio ateitį su jais šviesi. Varnas, today celebrating his birthday, kind of pretty good present for him, but is this victory even more sweeter because he was playing without Valinskas and Varnas? Yeah, I really don't, you know, I really don't want to cry about every team has problems, okay, but somehow, you know, for us, you know, with that roster problems are, you know, more visible, you know, and now we are playing without Valinskas, like, you know, from November 11 he played 3 games, and, you know, it's very tough, you know. Varnas before injury was one of the, you know, player who is the best shape. Now we count about Bičkauskis is here, but okay, Dobis didn't play like 6 months. He first game before New Year, and now we count him like, ah, he's here, like what? So, for sure that we survived today, and I want to say one more important thing, you know, for us that this year we have 2 times those 5 defeats in a row, you know. We didn't have that when I was coach, we didn't have that before.
but those people, you know, from Panevėžy still support us even harder, you know, and I just want to say thanks them a lot, and I really hope that we will give our best and they will continue to support us like this. Klausimas buvo apie Martyną Varną, treneris apskritai aptarė visas komandos problemas, treneris sakė, nenoriu verkti, visos komandos turi problemų, tik gal jos labiau matomas pas mus, neturim Valinsko, Varnas prieš traumą buvo labai geros formos, Dovis grįžo, bet jis irgi pusę metų nežaidė, treneris toliau kalbėjo, kad šiandien išgyvenome ir taip pat išskyrė, tai jog komanda šiemet turėjo du kartus po 5 pralaimėjimų serijos, ko anksčiau nėra buvę, bet treneris džiaugiasi, kad Panevėžio žmonės vis tiek palaiko ir tiki komandą ir treneris už tai labai dėkoja fanams. One more question about Paulius and Martinas. When are you expecting them to get back to court? Tough question. You know, it's about Vale. It's always like, you know, two weeks and we'll see. So we'll see. 2 weeks now and we'll see. So it's Varnas is a little bit better, you know, and we also but also he didn't practice with the team, so we must see what reaction will be after some practice. It's not just, you know, like on, 28th January we'll play. So we are waiting. Varnas is closer than Valinskas. Klausimas buvo apie Varno ir Valinsko galimus sugrįžimus. Treneris sakė, sunkus klausimas apie Valinską situaciją tokia, kad matysim po porą savaičių, Varno situacija šiek tiek geresnė, bet jis su komanda dar nesitreniravo ir pažiūrėsim, sakė treneris. Tai visų pirma, aišku, reikia pasveikinti Lietkabelį, laimėjusi ir išėjusi į KMT finalinį ketvertą. Tai, manau, vis dėl to, tai tokio atmosferoje vis tiek nusipelnė pagarbos komanda, turi problemų, bet vis dėl to kovoja ir tikrai momentas, kai yra žaidėjai, kurie ta prasme, truputėlį aukštesnio lygio ir turi daugiau patirties, tai tikrai labai sunku prieš jo žaisti buvo. Tai, manau, čia ir buvo tas momentas, kad iš tikrųjų tu negali su jais atsipalaiduoti. Negali atsipalaiduoti ir kai pagavo savo ritmą, pagavo metimus, tai tikrai pasidarė sudėtinga prieš jo žaisti, ypač gintis, tai, bet čia daugiau apie koncentraciją mano žaidėjų yra kalba. Čia būtent kalbant apie tą trečiąją kėlinį ir jo startą, tai panašiai apie antrą pusę, tai ten gal sakyčiau buvo dvi tokios dobelės, ten trečio ketvirčio pradžia, po to tai buvom biški pargrįžę, po to vėl buvo keli momentai koncentracijos. Taip, žinom, kad žaidžia daug užtvarų, daug prakirtimų, labai puikiai skaito žaidimą, nemažai analizavom, bet kai reikia ištelį padaryti ir viską padaryti taip, kaip reikia, tai ne viskas tikrai pas mus šiandien gavosi iš gynybos pusės, tai polime irgi kažkur tai gal nebuvo tinkamai atakuojama irgi. Paskutinė ataka. Kaip planuota viską atliko? Žaidėjas, kurį pasirinkau, atakavo. Žaidėjas, kuris mums šiemet jau ne vienas rungtynes yra ištraukęs, kuriuo galiu aš pasitikėti, kuris turi charakterį tą daryti. Nemanau, kad labai buvo bloga situacija. Galvoju, galbūt galėjo lygiai toj pačią situaciją ir kris metimas. Nežinau, nemačiau tos situacijos dar gyvai. Ten tų diskusijų bauda, nežinau, nenoriu komentuoti, nematęs. Tai visa kita, tai patys matė. Bendrinus, na, buvo per vieną metimą nuo KMT finalo ketvarto, kaip vertinat šitą rezultatą ir ko galbūt reikia, kad išvengtume tų rungtynės laužiančių atkarpų, kaip užsiminėt trečiam kelinį ir taip toliau. Kai vertinu, tai faktas, kad negali vertinti dalyko teigiamai, jeigu tu neišėjai kitą etapą, nes vis tiek tikslas buvo, turėjom tos šansus, tikrai važiavom tikėdami, kad galim ir manau, žaidimas irgi rodė, kad tikrai galim. Ir, nu, faktas, kad aš tiek sakau, kad, nu, turbūt reikia sužaisti taip, kad neprieitum prie to, kad paskutinis metimas lemia rungtynės, tai reikia sužaisti taip, kad užsitikrintum truputėlį viską anksčiau, bet paskutinis metimas kaip paskutinis metimas, bet šiaip tai turbūt vertinu neigiamai, o antra dalis plaukų, Ko galbūt reikia, kad išvengti? Ko reikia, tai manau, tokių rungtynių daugiau. Mes galvoju, kad esam tikrai dar pakankamai jauna komanda, taip gal jas turim keletą veteranų, tai visa kita, bet žaidėjai, kurie žaidė gale, tai iš manau, jiem dar tokių rungtynių patirties kažkoks yra trūkumas. Tai kažkiek galbūt, aišku, džiugu dėl antros pusės, tai dėl Zimo Ronkos, kuris tikrai kuris tikrai turi didžiulį potencialą ir kur aš galvoju, kad jisai tikrai yra aukšto, o jis pats nelabai gal tiki, tai aš bandau jam įpūsto pasitikėjimo, tai tikiuosi, kad jisai kažkaip tais pasims, tai dėl jo daugiau smagiau, Ignas tą lyderystę pas mus rodo, bet faktas, kad tokių rungtynių, manau, jos užgrūdina. Lietkabelis šitoje vietoje turėjo pranašumą, nes jie kolektyvas, kuris daugiau mažiau jau susižaidęs ne vieni metai, turi trenerį, kurį irgi jau pažįsta iš senai.
turi tam tikrą situaciją, skaitimą vienas kito, tikrai kartais net neišderina, vien tik žvilgšniais jie kažkur tai susirodo, prakerta, tikrai labai sudėtinga yra gintis prieš jų polimą, nes toks nestandartinis LKL polimas pas Čenaką visą laiką buvo. Tai manau, tie dalykai ir nulėmė. Tokios didžiulės reikšmės rungtynės, bet būtent jaunimas tempia į priekį, veteranai priblėsa. Nu, taip atsitiko dabar, tai nu, bandom tos veteranus kažkiek tai ir atgaivinti, reikalingi jie mums visi turėtų būti, nu, bet šiandien buvo atvirkščiai, tai paprasčiausiai aš kaip treneris turiu reaguoti į go ir matyti, jeigu jaunimas šiandien gali žaisti, tai tegul žaidžia, man esmė, kad atrastų žmonės, kurie žaidžia, tai ar tai bus veteranai, ar tai jaunimas, kitos rungtynės gal bus atvirkščiai, tai man tik svarbu, kad atrastų žmonės, kurie gali žaisti. Apie Ąžuolą Tubelį noris paklausti, nes pirmoji pusė 23 naudingumo balai, o baigėsi 24, tai ką galbūt po pertraukos padarė Lietkabelis, kad eliminuotų šiek tiek į žaidimą? Kažko tokio labai nepastebėjau kažkiek tais, nu, gal kažkiek truputėlį tą pikenrolo gynybą pakeitė, gal daugiau akcentavo jį, o ne mūsų gynėjus, kažkokių minimalių korekcijų buvo, tai kažkur gal ir pats neužsibaigė gerų metimų, tai sunku čia pritemti dabar taip pat iš viso šito, bet kaip be būtų, tai yra svarbu žaidėjas pas mus, tai galinti žaisti per dvi pozicijas ir manau, jis liks iki sezono galo svarbi. Dar užbaigiant, ar palikus komandą Gipsu yra aktyvas paieškos tos rinkoje ir kokio galbūt žaidėjo žvalgotės, jeigu žvalgotės? Tai kažko panašaus ir žiūrim, bet nu, matom, ką kiti pasirašo, koks tas yra turgus, tai nesinori imti tam, kad tik tais imti. Tai jie kažtų žmonių kaip ir kažkai yra, bet nu, tokių, kad atrodo atvažiuotų ir padarytų skirtumą, tai kol kas taip labai nerandam. Tai, bet manau, ieškosim ir tikrai nenuleidžiam rankų, nes tai mūsų svarbi, gal viena buvo pozicija. Tai dabar esam be jos ir sezonas ilgas, tikrai dar turi, nu, tai žygis jau neamžiai, Vaitkus, to vieno gynėjo, manau, tikrai reikia. Radas Juškevičius yra tarp tų svarstamų variantų? Nu, jeigu taip atvirai, gal truputėlį mums kitokio žaidėjo reikia. Tadas toks daugiau du metikas, mums daugiau gal reiktų, kad kurtų žaidimą. Tai šiaip jeigu atvirai, tai ne.